Treneri, atrodo, pirmoje rungtynių dalyje viskas sekėsi, viskas gerai buvo. Kas nutiko antroje rungtynių pusėje? Tai trečiam kelnyje viskas buvo, atrodė, tvarkoj. Šiaip tai pasakysiu, taip, tai yra nepateisinama. Nepateisinama kai kurių gal žaidėjų, bet pirmiausia, nesinori nieko išskirtinėti, bet mes jie esam komanda. Pralaimim kaip komanda, laimim kaip komanda yra. Tai nepateisinama, kaip daroma yra dalykai, kai kurie, kas yra pasakyta, akcentuojama, yra daroma kartais kaip priešingai toks vaizdas. Man tas labiausiai erzina ir negali tu, žaisdamas išvykoj, vesdamas virš 10 taškų, minėdamas, paimti, atiduoti, paleisti taip rungtynės su savo klaidom. Pirmiausiai kažkokios tai, nežinau, su galva problemos. Todėl, kad jeigu yra, kas yra metikas, mes paimam, paliekam metiką. Kas yra žaidėjas, kuris veržiasi, mes jam duodam veržtis. Sunku suprasti. Pralaimėjote kovą dėl atšokusių kamuolių, čia Laurynas Birutis nustebino? Ar ne, čia visos komandos darbas. Todėl, kad buvo situacijų, kur žaidėjai, kurie turėjo padaryti konkretų savo darbą, jo nepadarė.